Ne vienas iš mūsų nesame našlaitis, nes turime motiną danguje, kuri mus moko laukimo dorybės, net ir tuomet, kai viskas atrodo beprasmiška, sakė popiežius Pranciškus trečiadienio rytą Šventojo Petro aikštėje vykusios bendrosios audiencijos dalyviams, tęsdamas katechezę apie krikščionišką viltį. Marija ne viską iš karto suprato, bet visus žodžius ir visus įvykius meditavo širdyje, nuolat būdama ištikima Dievo planui. Ji nesusvyravo, ne sūnaus kryžiaus papėdėje. Motinos neišduoda, sakė Pranciškus. Mes pažįstame daug stiprių motinų, kurios nepalūžo matydamos jų vaikus prislėgusią kančią. Non è una donna che si deprime davanti alle incertezze della vita, specialmente quando nulla sembra andare per il verso giusto. Ji nėra ta moteris, kuri nuleistų rankas gyvenimo sunkumo akivaizdoje. Ypač tuo met, kai atrodo, kad viskas dedasi kitaip, negu norėtume. Ji taip pat smarkiai neprotestuoja, nedejuoja, kai dažnai tenka susidurti su dideliais gyvenimo sunkumais. Ji yra moteris, kuri klausosi. Neužmirškite, kad tarp vilties ir klausimosi yra daug bendra. Marija yra moteris, kuri klausosi. Ji priima gyvenimą tokį, kokį gauname, su laimingomis dienomis, bet ir su tragedijomis, kurių niekad nenorėtume sutikti. Ma anche con le sue tragedie, che mai vorremmo avere incrociato.